Sveiki visi apvalaus kamulio žiūrovai, mes šiandien su jumis grįžtame po pertraukos ir šiandien aptarsime savaitės aktualias. Aišku, dar bus ir žygio rubrika šią savaitę, bet mes šiandien aptarsime, nes savaitę ir pateiksim prognozę, nes sekmadienį lauks derbis. Tai, bet viskas iš pradžių, tai su mumis šiandien tai sveikas Titai. Sveikas, Edvinai. Kaip sekasi? Normaliai, tikrai. Nieko ypatingo, bet nieko ir blogo, kaip sakant, normalus gyvenimas. Tai va, kitas apie normalų gyvenimą, mes pradedame podcastą ir pradedame. Taip, Žalgiris pralaimėjo prieš Müncheno Bayerną praeitą savaitę, tai ką iš to mačo, tai pasiėmė ir ką gali pasakyti mum čia? Aš tai, ką galiu iš to mačio pasakyti, vieną paprastą dalyką. Visiškai nesupratau Žalgirio taktikos rizikuoti prieš Bayerno du metikus. Aišku, tie metikai turbūt daugumo tie, kurie žiūrėjo tas rungtynės apie šiuos du žmonės, tai apie Ognjaną Jaramazą ir Adresą Opstą, sužinojo pirmą kartą, tarp tų žmonių buvau ir aš. Bet kiek girdėjau iš ekspertų nuomonės, tai šie abu žmonės yra tikrai labai neblogi snaiperiai. Ir prieš tokius žmonės tokia, visai sakyčiau, puikiai matoma rizika taikyti, kur tikrai čia nėra, nežinau, koks tas pats, kad ir Krisas Kreimeris, kuris tikrai nepasižymėdavo gerų metimų ir kai žaisdavo rytį, tikrai dažnai prieš jį būdavo taikyta rizika. Aišku, buvo tokių rungtynių, kai Kreimeris ten sumesdavo po 5 tritaškius, kaip ir buvo su Neptūnu, bet na, šiem žaidėjams taikyti rizika nebuvo tikrai logiškas sprendimas ir aš to nesupratau. O kalbant apie patį Žalgirį ir apie jų problemas, tai nu, vėl padrikas tas žaidimas. Daug individualumo, Lekavičius, Websteris galiai palaikė kažkiek tą gyvybę savo tais tokiais prasiveržimais užaštinant žaidimą. Aišku, Džošas Nybau lini kartą gelbėjo Žalgirio komandą, atsikovodamas ir kamuolių puolimą ir tikrai pataisydamas tą tragišką iš tikrųjų Žalgirio puolimą. Nu ir tokios rungtynės, kur atrodo, kad galima kabintis, bet Bayernas tikrai buvo žymiai stipresnė komanda ir, sakyčiau, pelnytai pasiėmė pergalę. Jo, tai čia viską pasakyti, tai jo. Šiaip Žalgiris pradėjo visai neblogai. Pradžia jų buvo visai nuo du kelnius jėkovės. Aišku, galėjo su dviženklė persvarą išėti į antrą pusę, bet po to Lučišiaus įmetė ten du tritaškius, beros ar trys galbūt, nu, du, tikrai įmetė iš tritaškius ir viskas. Ir Bayernas grįžo į kovo antroje pusėje, tai jau Žalgirio buvo Bayerno dominavimas. Tai va. O šiaip tai visai neblogas mačas išėjo, galėjo ar blogiau būti Žalgiriui, bet du kelius bent pakovojo žalgiriečiai. Tai va. Bet aš kažkaip visiek gal tikėjaus geresnio to žaidimo. Nu, visiek Bayernas pastaruoju metu, kai žaidžia be Dariūno Hilagdo, komandos lyderių, kuris iškritęs yra dėl traumos, tikrai nerodo kažkokį spūdingą žaidimą ir tikrai manau, kad Žalgiris galėjo geriau sukovoti, negu sukovojo. Nu taip, jie, kaip ir tu sakyt, gal tą pirmą kėlinį gerai pradėjo rungtynės, bet nu, po to Bayernas kontrolę vis dėlto pasiėmė. Tai ką žinau, man vis tik tik, norėjau Žalgirio didesnės kovos, negu pamačiau tos rungtynės. Jo, ir tu dar paminėjai tuos lyderius, Opstas. Nu šiaip aš Opstai iš anksčiau žinojau. Liktais tenais galbūt net NBA 2K16, jisai buvo, tada Eurolygoje buvo, man atrodo, jisai kažkokioj komandai buvo. Tai va, bet šiaip jo, Opstas tai yra snaiperis. Bet Opstas įspūdingas, 7 minutės 11 taškų. Tai Opstas per tiek laiko tiek taškų sumetė. Per 7 minutės, tai fantastika. Tai va, tai gerai, apie šį mačą tiek, o dabar einame Žalgirio netiktis. Tai visi žinome, dėl koronaviruso žalgiriečiai neteko Pauliaus Jankūno, Milaknio bei Websterio. Ir šiandien žalgiriečiai žaidė prieš Jonavos Ibet. Kai prasidėjo mačas, galvojau, kad galbūt žalgiriečiai laimės paganų, taip jau, žinai, užtikrintai. Bet po to grįžo ir viskas, ir jau antroji pusėje lygi kova buvo. Ir po to, aišku, ten biški ir sėkmė žalgiriai buvo, Jonavai visiškai nekrito metimai.
tas Ulanovo tritaškis atsimušus jau, kur galima sakyti, ten apsigynė ar galėjo įsiveržti priekį, nes buvo lygus rezultatas. Tai va, o tu ką apie Žalgirio netektis gali pasakyti? Galiu pasakyti, kad dabar šitą savaitę, kai laukia tikrai dvi labai sunkios rungtynės su Fenerbahce ryto, Žalgiriui bus labai sunku be šitų trijų žaidėjų. Taip atrodo, galbūt nei Jankūnas kažkas rolės neužima, nu Milaknis irgi ten kažko įspūdingo tikrai nedaro, tas pas tai Vepsikas galbūt ten tokių porą gerų mažų sužaidė, bet irgi ten kažkas rolės įspūdingos neturi, bet vis tiek tos, kaip sakant, vadinamos mėsos reikia aikštelį ir vis tiek kažkam reikės tas vietas užimti ir ar Karolis Lukošiūnas tikrai, kad tas žmogus, kuris gali, tarkim, rodyti gerą žaidimą derbyje, ar su to pačiu Fenerbahce, man kyla klausimas. Tai nežinau, manau, kad šitos netiktis labai sustiprina tiek ryto, tiek Fenerbahce šansus iškovoti pergalės prie Žalgirį. Tai va, jo, bet apie dar tą, apie rytą aš dar ant galo pasiliksiu. Jo, dabar ketvirtadienį prieš Fenerį. Tai visai atrodo, gal, bet Feneris irgi tų problemų turi, pradus du savo žaidėjus, kur buvo, kurie yra komandos siela, Veselis ir Dekolo, ir nu, be jų ten ta žaidimas ir prastėjo, nors paskutinį mačą ten kaip sužaidė, bet neblogai tikrai sužaidė prieš ką ten. Prieš Olimpiakose. Laimėjo prieš Olimpiakose, tai va. Tai aš manau, kad šansų Žalgiriu yra imti, bet vis tiek, manau, prognozuočiau pergalę. Nu, bet dabar jau einame prie kitos temos, tai prognozės su Fenerbahce. Tai tavo prognozė. Aš gal dar pridėsiu dėl tų rungtynių su Olimpiakos, kur tu minėjai. Gali šiek tiek žmonės gal tokį klaidingą įspūdį susidaryti dėl tų rungtynių. Tai Fenerbahce, aš kažkovoju, įspūdingą pergalę be savo pagrindinių lyderių, bet Olimpiakosas, nors jau su pilna sudėtim, buvo išlipę ką tik iš lovo. Tai Olimpiakosas, patys visi žinom, kad buvo koronos židinys, dėl ko neįvyko net rungtynės su Žalgiriu. Ir Olimpiakosas vos pasveikęs iš karto turėjo žaisti rungtynės su Fenerbahce, tai tikrai nebuvo lengva. Ir, nu, aišku, čia Fenerbahce tą progą labai gerai pasinaudojo iškovoti šitą pergalę. O dėl to... Ir dar trenerį išvarė po to, tai. Taip. Olimpiakosas. O dėl prognozių, tai žais Stambule. Vis tiek žinom, kad Žalgiris išvykose šį sezoną atrodo prašiau negu namuose, kaip žiūrėsi. Taip, Fenerbahce, aišku, nėra Nando Dekolo, nėra Janu Veselį, nėra Marija Lošajoko, bet na, vis tiek tas sudėtis man yra ant popieriaus stipresnė negu Žalgirio, net ir be šitų žaidėjų. Aišku, dar nebus ir trenerio, irgi susirgo jisai ten koronai, neklysto ar kažkuo. Šiaip galvoju, kad bus to lygio sunkynėse, Žalgiris tikrai turi šansą pakovoti, bet kai dabar nebus Vepsero, dabar nebus Jankūno, rotacija vėl sumažėja, vėl reikės kai kuriems žaidėjams žaisti daugiau, negu jie gali. Manau, kad Fenerbahce, tarkim, plus 6, mano tokia prognozė, Fenerbahce plus 6. Aš tai manau, jeigu aš tai irgi Fenerbahce prognozuočiau pergalę, kokiais 9-12 taškų, nu, tai paimkim tokį, gerai, 10 taškų laimės, manau, kad Fenerbahce. Tai va, tokios ir prognozės, o dabar einame prie galbūt ir vieno geriausių Lietuvos žaidėjų, tai be baimės Rokas Jokubaitis. Rokas paskutiniu metu parodė savo krepšinį paskutinėme mače, nu, bet tu gal tai tu tas visą šrumpnės žiūrėjai, ne, nes aš tik nuo ketvirto kelnio įsijungiau. Nu, tos rungtynėse šiaip Jokubaitis tos pirmus du kėlinius kažko įspūdingo ten nerodė tikrai. Tas Jokubaičio pats žaidimas įsijungė antroji pusė, kuris jau tų tritaškį metė po driblingų, irgi tas buvo įspūdingas, kad aš tikrai, kur jau net pašokau nuo lovos, pamatęs tą tritaškį, nes iš tikrųjų, nu, įspūdingas. Taip įvaldys tą driblingą, tiesiog išmaudė žaidėjus, bet nu vis tiek, aš tas pats didžiausias highlightas buvo tai ant pabaigos, kai lemiama ataka, kuri galiai nu lems, ar Efesas dar turi šansų pakovoti dėl pratesimo ar pergalės, ar Barcelona šias rungtynės uždarys. Ir Jokubaitis ramiai prasiveržė į kairę pusę ir įmeta end one.
Ir beje, už šį sezoną tai antras kartas, kai tai padaro ir tai padaro prieš tą pačią komandą. Taip, prieš tą pačią komandą. Ir rečiausiai ten tas pats Mičiušius ir prasižengė pirmosios rungtynės. Taip, ir tas pats Mičiušius, taip. Tai iš tikrųjų irgi įspūdingas sutapimas ir na, Jakubaitis tikrai 21 metų jis yra, taip, ar 22. Nežinau šito, gal 21. Jis liktas 21, jei neklysiu, tai jo, 21 metų žaidėjas, kuris rodo tikrai įspūdingą žaidimą, kuris tikrai rodo įspūdingą žaidimą pačiam aukščiausiam lygį Barcelonai ir lentelės viršui. Jeigu to kažkaip kalatisos trūkumo net nelabai jaučia šitai komandai. Ir sakau, kaip ir daug podcastų minėjau prieš tai, kai grįž kalatisas, šarui bus labai didelis galvos klausimas, ką daryti. Nes Laprovito irgi tikrai nežaidžia prastai. Jakubaitis žaidžia labai gerai. Kalatisas vis tiek yra aukščiausio lygio žaidėjas. Ir, na, kažkuris iš tų žaidėjų vis tiek turės žaisti mažiau. Tai čia įdomu, ką pasirinks Jasikevičius. Kaip savo tos pagrindinius žaidėjus. O apie pačias rungtynės dar kažką pridėti, tai tokias įdomias rungtynės pasakyčiau. Galbūt jos kažko labai ten įspūdingai neišsiskyrė, aišku, buvo tų emocijų. Tarp tų emocijų, aišku, buvo ir tas įspūdingas atamanų išvarimas. Na, ten tikrai, kiek jis ten kažkur turbūt 10 minučių tiesiog atsisakė išėti iš aikštelės, įspūdinga tikrai. Treneris gauna dvi techninės, tiesiog atsisako, išėti iš aikštelės jau vienu metu atrodo, kad galbūt net reikės apsaugą kviesti, bet teisėjai įtikino tą maną, kiek mačiau, kad privalo išėti į rūbinę, kad po to nekiltų didesnių problemų. Ir kad tą manas išėjo, bet išėjo irgi su tokia charizma. Išėjo skanduodamas I want the cup. Tai ką jis turėjo meni, tai turėjo meni, kad prie tą sezoną nugalėjo Barcelona. Eurolygos finale ir aišku, Barcelonas fanom tai nėra pas geriausias atsiminimas, pralaimėti finalą Efesu ir Atamanas išėjo su tokia charizma. Nors aš, pavyzdžiui, Atamano tų dviejų techninių nelabai supratau. Jau antrą kartą šiame sezone, tai kažkaip taip nežinau. Manau, kad tokio lygio treneris, treniruodamas tokią komandą, turėtų biškį solidžiau elgtis. Galbūt jau teisėjai neatlaidžiai žiūri į Atamaną. Teisėjai, nes nu, jau žino, kad jisai toks, kad jie praminti, nes po to bus dar blogiau. Tai galbūt va dėl to ir, nu, kaip ir Šaras, bet o kas daugiau techninio yra gavęs, ar Tamanas ar Šaras, įdomu? Dabar jie neklystų, yra liktais lygiai, tiek Šaras, tiek Atamanas turi po 7 techninės, bet Atamanas yra netgi 3 kartus išvarytas iš aikštelės šį sezoną Eurolygoje. 3 kartus. O Šaras, bijau sumeluoti, bet ar vieną ar šiso nėra išvarytas. Tai čia didelis skirtumas yra. Tarp šitų dviejų trenerių, nors jie turi tiek pat techninį. Tai va, gerai. Tai įspūdingi skaičiai ir statistika. O mes judame prie įspūdingo Lietkabelio, kur Lietkabelis 2 pergalės Eurokape. Kaip ir pasakė, tai parašė laišką į Paryžių ir po to dar Lenkus. Nu, bet tikrai, nu, va tos pergalės, nu, ypač prieš Metropolitanus ekipą, nu, fantastinė pergalė iš tikrųjų. Aišku, ten galbūt Lietkabeliui žiauriai krito ir tas metimas iš vidurio ir taip toliau, bet vis tiek, nu, Metropolitanus nugalėti Lietkabeliui yra puikus tikrai. O prieš Lenkus, nu tai taip, jie turėjo prieš Lenkų ekipą, jie turėjo paimti šitą pergalę, tą ir padarė, paėmė tą pergalę. Ta labai svarbu tašką. Nu, bet jau kitą savaitę jau lauksiu Lokomotyvas, tai va. Tai jo, aš su Šlionskai ekipa, parodės, kad yra daug stipresnė komanda. Aš galbūt, kas čia sakė, kad į gynybą orientuotą komandą, bet prieš, nu, vakar tos gynybos nesimatė, o kalbant apie Metropolitans, tai sakau, labai, labai daug sėkmės pasidė Lietkabelio Eurokape. Ir Lietkabelis kol kas juda puikiai. Tai va, tiek. Tik priminsiu žmonėm, kad Metropolitans treneris yra Vincentas Kolė. Ir Vincentas Kolė yra, turbūt daugumas žmonių sutiks, antros geriausios rinktinės pasaulyje treneris, tai yra Prancūzijos rinktinės. Ir tikrai tai yra aukščiausia lygio specialistas ir tikrai Metropolitans Eurokapo lygio yra puiki komanda. Ir
kaip bežiūrėsi, kad ir taip tie metimai aišku sukrito, bet Lietkabelis žaidė be savo pagrindinio centro ir pagrindinio ketvirto numerio. Tai tiek Gediminas Galikas, tiek Džordžio Gagičius tose rungtynėse nežaidė. Ir netgi be šitų dviejų super, super svarbių žaidėjų, galbūt net galim vadinti, kad ir kaip komandos lyderiai, galbūt šitie žaidėjai yra be šių abiejų žaidėjų, Lietkabelis vis tiek nugalėjo Metropolitans. Aišku, tie metimai, kaip ir tu minėjai, ten sukrito fantastiškai, sėkmės irgi buvo daug, bet vis tiek aš šitos pergalės sėkmiai nenurašyčiau. O kalbant apie rungtynės su Šlans, tai nu, ten tiesiog buvo dominavimas. Ten Lietkabelis labai ramiai, ten beikių, sakyčiau, problemų tiesiog pasiėmė Šlanską, bet kas irgi yra įspūdinga, taip galbūt Šlanska yra viena iš nedaugelio komandų Eurocup'e, kuri už Lietkabelį yra silpnesnė, tiek turbūt ir biudžetas mažesnis, tiek turbūt ir, nu, ne turbūt, bet tik sudėtis yra žymiai silpnesnė, bet kaip bebūtų, tokį užtikrintą žaidimą rodyti yra tikrai aukščiausias lygis ir čia tarkim irgi parodo, kad Lietkabelį ir gynyba tikrai puikiai funkcionuoja, Lietkabelis per trečią kėlinį prasileido tik 9 taškus nuo Vroclavo Šlens komandos. Taip, bet Šlens komanda, kaip žiūrėjau visą mačą, nu, prastai, prasta atakuoja krepšį, ten yra du tokie išrikšti snaiperiai, prastai atakuoja, nu, bet Lietkabelis stipresnė ir paėmė tą pergalę, kuri yra labai svarbi Panevėžio Lietkabelio ekipą. Tai va. Dar turi kažką pridurti? Kaip ir nieko. Tikrai tiesiog didžiausias respektas Lietkabeliui už tokią žaidimą. Ir tikėkime, kad Lietkabeliui pavyks Eurocup'e. Dabar jau manau, kad į play-offus Lietkabeliui 100% pateks. Šiandien nežinau, kas per stebuklas turėtų įvykti, kad Lietkabelis nepatektų į play-offus. Manau, kad netgi jeigu Lietkabelis pralaimėtų visus likusius mačius, turbūt irgi patektų kaip kokia 8 komanda į tos play-offus. Nu, tikrai dabar sunkiai matau, kad kažkas gali išstumti Lietkabelį iš play-offų ir dabar tiesiog reikia kovoti dėl aukštesnių vietų. Tai manau, kad Lietkabelio tikslas dabar turėtų būti 5-6 vieta Eurocup'e grupėje. Jo. Ir dar kodėl Panevėžy renkasi, nu, mažai žmonių, iš tikrųjų, laimi komanda galėtų tikrai daugiau žmonių prisijungti, tai atsakymas yra paprastas. Panevėžyje arena nėra padaryta krepšiniai, ten žiūrėti nėra kažkokio kaifo, tai va. Nes buvo toks klausimas, tai va. Tai gerai, tai judame prie kitos temos, tai Rytas prieš Dzūkiją. Rytas į bendrų skirtumų 28 taškais, abi rungtynės laimėjo 14 taškų skirtumų, įrodė savo pranašumą ir laimėjo rungtynės. Tai va, tai tietai gal apie Rytą ir Dzūkiją. Pati neįdomiausia serija, ką matai, beigių kalbų, jeigu visos kitos serijos vis tiek tos bugaliai buvo rungtynėse, tas įdomumas tarytas šitose beis rungtynėse, čia be problemų susitvarkė ir kaip Rytas solidžiai juda ir LKL šį sezoną, taip Rytas solidžiai ir KMT susitvarkė be jokių problemų su savo priešininku. O pa tas visas rungtynės pradur, tai tik tai galiu vieną, kad ryto polimas tikrai įspūdinga šį sezoną. Ir KMT tai irgi tik įrodo, pirmas rungtynės su Dzūkija 95 taškai, antras rungtynės su Dzūkija 94 taškai. Aišku, gynybos gal norėtųsi geresnės, vis tiek Dzūkija pagal talentą nėra kažkokia įspūdinga komanda. Tai tu rungtynės tas žiūrėjai? Pirmas buvo užmetęs, sakė, antrų ne. Tai pažiūrėtum, kaip ten Dzūkijai grįto. Iš tikrųjų, jeigu tu kalbėjai apie gynybą, tai polimas yra geras. Bet matai, kas kaip man akiai duoja, tai Rytas nuo gynybos pradeda pulti. Jie apsigina, perima kamuolius ir puola. Ir dažniausiai būna taškai. Tai va, tai sakau, taip, tos galbūt gynybos nebuvo, galbūt kažkoks atsipalaidavimas prieš Sibetą Jonavos. Tai tikrai nebuvo gynybos, bet prieš Dzūkiją jie ten stengiasi tas Niufkirko metimai ir taip toliau. Klaidų buvo, bet aš nesakau, kad ryto gynyba yra labai bloga. Ne, ryto gynyba tikrai nėra bloga, bet žinai, visi galvoju, kad galbūt tie tokie žibieno rezultatai visi, nemanau, kad tenkintų žiūrinti priekį, kad visi prieš Dzūkiją pasileidžiama tik taškų. Bet aišku, čia tikrai nėra kažkokia didelė problema, visi krytas tikrai
palyginus tiek su Žalgiriu, tiek su Lietkabliu, tiek su tais pačiais Šiauliais, aišku, Šiauliai ten su Juventus visiškai kita istorija, bet Lietkabliu su Žalgiris buvo kaip ir favoritai, tai tikrai visai lengvai, net ne visai, labai lengvai susitvarkė su savo priešininku. Tai jo, tai apie rytą Dzūkiją ir tiek šiek tiek dar apie rytą galima daugiau pakalbėti. Apie derbį ne, bet apie rytą galima biškį ir daugiau pakalbėti. Tai einam prie tokio klausimo. Rytą šį sezoną geriau pasirodytų Eurolygoje negu Žalgiris. Šiaip čia toks įdomus šiaip klausimas. Jeigu žiūrėtum pagal sudėtį, tai aišku, Žalgiris rytas yra panašios sudėties. Bet žinok, kažkaip bijau, kad nepasirodytų labai stipriai geriau. Tos pergalės irgi būtų apytiksliai, kiek dabar Žalgiris turi 3 pergalės, tai manau rytas irgi 3, 4, 5, galbūt kažkas tokio, nebūtų kažkas žiauriai geriau, nes nu tiesiog Eurolygoje tas fiziškumas yra biškį kitoks ir ryto kai kurios pozicijos, kaip ir Eurolygos lygo, tokiam lengvo krašto pozicija su Gyčiu Gazevičium ir Arnu Butkevičium, jie gal laisvai Eurolygos lygo pozicija, tikrai šie žaidėjai Eurolygoje neprapultų. Ta pati galbūt tik centrų pozicija, irgi tikrai prie Eurolygos lygio su Ivanu buvo ir Mauris Sandūru, bet tarkim žaidėjo pozicija nuo Eurolygui tiesiog būtų suvalgyta. Vaidas Kariniauskas, taip, jisai yra neblogas, neblogo lygio čempionų lygos Eurokapui žaidėjas, bet tikrai ne Eurolygos lygio ir tas pats Pidis Mitas tikrai begali vis kartais gali būti, tikrai nemanau, kad irgi yra. Baik čia. Nu, aš nemanau, kad Pidis Mitas MVP. Man Spidis Mitas yra nemėgstamiausias kitos žaidėjas, jeigu visų liktai sakęs ir per mūsų ten naują metinę rubriką, neklystu. Tai jo, tai kažkaip galvoju, kad galbūt kai kuriuose pozicijose rytas nenusileistų Eurolygos lygiui, bet kai kuriuose pozicijose tiesiog būtų per silpna komanda. O kas buvo prieš Burgos su tavo nemėgstamiausiu žaidėju? Nematei? Bet čia vienas rungtynės Spidį sušiko rungtynės prieš Burgos. Spidį sušiko rungtynės prieš Bešiktašą svečiuose ir Spidį vos nesušiko rungtynių prieš Eve. Ten ne Spidį, nu ten buvo komandai. Kaip ne Spidį, jis nepersivirė kamulį. Tiesiog pragado, jam buvo patikėta persivirė kamulį. Titas išgėrės, nekreipki dėmesio. Gerai. Tai va, išėjp jo, aš tai manau, kad Titas iškovotų. Įmam tada 34 rungtynės. Tai pagalvojus, nu jo, sprendimas toksai biški, nu gerai, tai buvo ne 34 pergalės. Šiektis, jeigu iš tikrųjų, tai manau, laisvai per visą sezoną laisvai galėtų paimti 70 pergalių. Jo, aš ir manau, jeigu visą sezoną, tai 7-8, aš prognozuočiau. Nes gali būti, kad vieną dieną varžovams bus bloga, bus koronaviruso atveju arba traumų, o rytas bus pilnos komplektacijos, plus žiūrovai namų arenoje. Galbūt išvykoje, galbūt ir nelaimėtų. Nu, galbūt vienas rungtynės su Spidžio Smito pagalba. Bet pažiūrėtum, tai va, aš tai manau, galbūt 7 tai galėtų tikrai iškovoti. O aš dar tokį klausimą pridėčiau, kaip man, jeigu rytas žaistų šį sezoną Eurocup'e, ar rytas būtų tarp favoritų laimėti Eurocup'e? Tarp favoritų, kiek tų favoritų? Aš manau, kad jie dabar, jeigu žaistų Lietkabelio grupiai, vietoj Lietkabelio, jie būtų ketvirtoji, trečioji lentelės pozicijoje. Ne, galbūt, nu jo, ketvirtoji, trečioji. Aš irgi pritariu. Manau, kad ir panašiai vietoj būtų. O ar tarp favoritų būtų, nu, aš galvoju, kad nuėtų iki ketvirtfinalio rytas. Iki ketvirtfinalio, manau, būtų rytas Eurocup. Aš tai manau, kad jie galėtų iki Eurocup čempionų žiedų ir kitą sezoną jau Eurolygą žaisti. Ir iškovoti visas 34 pergalės. Tai gerai, ir einame prie dar vienos temos, paskutinės apie rytą, tai kaip stipriai Endūro Trauma keičia ryto paveikslą? Stipriai keičia. Žiūrint tą pačią čempionų lygą,
Nu, bus sakyti, lengva, visi kandūros forma buvo tokia labai, labai gerą pagavęs, netgi buvo, kaip ir jau minėjau prie tose podcastuose, kad buvo įtrauktas į simbolinę gruodžio mėnesio penketuką, Maurisas Andūras, tai tikrai čempionų lygui buvo geriausias ryto žaidėjas per tą sėkmingą ruožą ir dabar to tokia trauma, kai dabar bus vėl čempionų lygos prasidės etapas ir ta pradžia, sakyčiau, netgi bus pati svarbiausia, nes bus žaidžiamas dvi namų rungtynės, jas manau, ne tai, kad reikia, o būtina pasimt. Tai be Maurisas Andūras tikrai šitoje situacijoje trūks ir tikėkime, kad Andūras spės iki Kamata pasveikti. Nes Kamata, tai aišku, Andūras bus būtinas ir tikėkime, kad iki to laiko Andūras pasveiks. Šiaip tai tokių gal yra, aš kiek paklausiau, tai gali būti, kad čia toksai realistiškas spėjimas, aš tik nesupratau, ar jisai po dviejų savaičių galėtų su kontaktu sportuoti jau, ar žaisti, tai va, tai ne, nu, nes toks greitas pokalbis buvo, tai galbūt po dviejų savainų, aš tai manau, kad iki KGMT jisai pasveiks. O kalbant apie čempionų lygos rungtynės, tai jo, tas dvi rungtynės jau tada jau geriau dabar, jeigu būtų, tai jau geriau būtų, kad rytas pradėtų dviem išvykos mačiais, kaip ir dabar pradeda dviem namų mačiais, geriau, kad pradėtų dviem išvykos mačiais. Manau, tai būtų jiems geriau, nes. Bet dabar, jo, sakau, iš tų va, trijų mačių iki Karaliaus Mindaugo taurės prieš, be, Pinar kažką išlygino seriją ir ryto varžovas paaiškės paskutinės tik tais kitą savaitę. Tai va. Tai, o, bet rytas iš tikrųjų, nu, privalo imti abi rungtynės namų namuose, gerai pralaimėk ten prieš Pinar arba Tenerife, bet namuose abi paimk ir po to su Andūru dar dvi gali paimti, manau, tai va. Bet privalo, bet aš manau, kad rytas, supranti, aš apie jį galiu pasakyti, rytas prieitą sezoną Strasbūrą įveikė du kartus. Įveikė du kartus, antrą kartą prie Giedriaus Žibieno jie žaidė be Maurisio Andūro ir be Andrew Godlocko. Ir jie vis tiek įveikė tas Strasbūras, į ką aišku, galbūt jau jom ten nebuvo tokios rungtynės svarbios, nes jau buvo užsitikrinę, bet aš manau, kad prieš SIK gali paimti, o prieš Falko Sorę aš nežinau apie šito komandą daug. Aš net negaliu spėti, aišku, tikiuosi pergalės. Bet aš apie tą Falko komandą, nu, daug nežinau, kas čia per komandą. Aišku, žinau, kad jie yra gana turi solidžių vengrų ir amerikiečių, gera komanda, bet toje grupėje, manau, rytas, kur buvo Falko, irgi, manau, paimtų pirmą vietą. Tai nu jo, Falko tokia iš niekur, tiesiog atrodo, atsirado komanda, kažkokia vengrų komandėlė tokia tikrai. Aš irgi nebuvau apie girdėjęs. Nu, jo, tai. Tai va, tai jeigu rytas abi rungtynės paėmė, bus fantastika. Tai o šiaip tis dabar ryto laukia labai įtemptos rungtynės. Tai Žalgiris, SIK, Juventus, ne, Lietkabelis, Falko, Juventusas ir Tenerife arba Pinar, tada ten Nevėžis ir po to Karaliaus Mindaugo taurė. O tai svarbus mėnesis labai ryto laukia. Tai, va. Tai tu gal apie rytą dar kažką pridėsi ir užbaigim. Apie rytą tiek. Kad aš kaip nelabai jau turiu kažką pradėti, labai ten išsiplėti, kaip ir viską pasakyti. Didžiausia sėkmės vilniečiams, kaip sakant, pirmin vilniečiai, tai gerai. Tai judame prie kitos temos, tai Žalgiris prie Sibet. Šios rungtį Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio serija, Žalgiris laimėjo šią seriją. Jonavoj 11 taškų, Garliavoj 9 taškais. Taip sakant, bet šiaptis abi rungtynės, kažkaip atrodo, kad abi rungtynės galėjo imtis į bet. Nu, aišku, galbūt, bet jeigu ten įkristų ir abi rungtynės galėjo imtis į bet. Nu, bet Žalgiris laimėjo. Tai apie kitai, pratęsk. Jo, tos dvi rungtynės tikrai, kaip ir tu sakai, kad abi galėjo imtis į bet tikrai. Ir jeigu pradėt nuo tų pirmų rungtynių Jonavoj, tai pirmas dalykas atmosfera buvo tikrai Jonavoj spūdinga. Labai man patiko matyti atmosferą tokią puikią. Jeigu kalbant apie patį žaidimą, tai nu, Žalgirio gynyba perimetre, jau ne pirmą kartą pasikartojo, kad tiesiog tragedija.
Nu taip, Lekomtas LKL lygių yra neblogas žaidėjas, tikrai neblogas žaidėjas, bet nu vis tiek žaidžiais prieš Eurolygos komandą ir tiesiog sužudė karjeros rungtynės. Tai man vis tiek yra keista, kai kažkoks nu, vis tiek Jonavos toks, kaip galim sakyti, nu, ir galim ir tašiai sakyti randominis gynėjas, bet vis tiek su prieš Eurolygos komandą sužudė karjeros rungtynės ir nu, ta perimetro gynyba tikrai Žalgirio fanus turėtų labai neraminti žiūrint į priekį. Kad ir tą patį KMT, ir tą pačią sunkinę su ryto. Nors aišku, ryte kaip ir negatų kažkokių spūdingų perimetro žaidėjų, rytas labiau yra nuo trečios iki penktos stipresnė komanda. O kalbant apie antrą sunkinę, tai nu, čia manau, kad Žalgiris tikrai turėjo žymiai užtikrinčiau pasimt. Ta pradžia buvo puiki, atrodo, kad jau Žalgiris šią sunkinę turėtų pasimt labai lengvai, bet toli gražu, jo nava atsigavo. Ir vienu metu netgi buvo išlyginus rezultatą, bet tada Žalgiris vėl, kaip sakant, kaip ir jau ne pirmą kartą šį sezoną, kažkiek jiems pasisekė ir vėl tą didesnę persvarą įgyjo ir iki rungtynių galo išlaikė ir pasiėmė pergalę. Jo, tai va. Jo, tai tu jau kaip ir viską pasakė, jo, tai Sibetas kovojo, stengiasi, aišku, dar Šeškus Edvinas nežaidė. Bet manau, kad laukia įdomus finalinis ketvirtas. Gal įsivaizduok, finale pusfinalyje Šiauliai nugalės Žalgirį. Šiaip ties vienas rungtynės, galbūt ir realu. Elmore, įsivaizduok. Elmore diena ir Šiauliai žaidžia taip pat kaip ir prieš Juventusą. Realu. Aš taip, pavyzdžiui, asmeniškai nenustepčiau, mes pamatytume mažai finalą rytas prie Žalgirį, nes tiek Lietkabelis rytas ten gali, tas pas Lietkabelis netikėtai pasimti rytą, ir tiek Šiauliai gali pasimti Žalgirį. Tai čia sakau, čia jau kaip bus diena. Jo, iš tikrųjų, rytui reikės įdėti didelės pastangas, į pusfinalį laukia tikrai įdomi kova tarp ryto ir Lietkabelio, bet nu, dar paprognozuosim, dar bus tų podcastų ir galėsim labiau paprognozuoti, kai jau paaiškės galutinės sudėtis, kad nieko nebūtų. Tai gerai. Tai apie kiek ir dabar einam, ar Jūrijus Dovsas įsaugo savo postą iki sezono pabaigos? Žalgirį, kaip manai tai? Matai, Paulius Motiejūnas šiaip tikrai toks žmogus, kur niekada nežinai, kas gali padaryti. Jau šį sezoną, kiek jis yra pridaręs, tikrai tas žmogus, kur na, labai sunku nuspėti, kokias gali sprendimą padaryti, bet nemanau vis dėlto, kad Žalgiris atleis tas Dovsą. Tas, manau, būtų neprotingas dalykas mokėti trims treneriams atlyginimus. Apie Martiną Šilerį mes dar pakalbėsim ilgiau, kokia labai įdomi situacija su juo susiklostė. Bet manau, kad Zdovco šansai lik kitam sezonui, nu, labai kažkaip man tokie migloti ir nematau Zdovco treniruojant Žalgirį kitam sezonui. O šį sezoną, manau, kad ištreniruos iki sezono galo, kažkaip Žalgiris iškentės. Jo, tai jau viską pasakyti ir manau irgi išsaugos galbūt net, kad tu žinai, galbūt ir kitą sezoną liks. Nu, pažiūrėsim, kaip čia bus, tai va. Tai gerai, judame tada prie kitos temos. Tai įdomi Martino Šilerio situacija, kad buvo kalbų, kad jis gavo Krasnodaro Lokomotyvo pasiūlymą ir jis atsisakė, nes pasakė, kad yra pilna vertė Žalgirio narys. Tai aš nežinau, kad galima apie šitą situaciją tokią pasakyti. Tai labai keista situacija. Jeigu jis galvos, kad dar ir kitais metais yra Žalgirio treneris. Gal įsivaizduok, kiek kitą sezoną Žalgiris atleidžia Zdovs ir pasiema Šilerį. Susigražina. O Zdovsą į asistentus pasiema, kaip sakant. Nes Zdovsas irgi pilna verė Žalgirio narys, irgi reikėtų jam kažkur įkišti. Tai būtų du treneriai, abu vienas su kitu. Abu treneriai būtų vienas žodžiu, vienas su kitas. Nes jis prisprendžia, kuris bus skaneris. Tai va, tai. Apie Martino Šilerio situaciją. Manau, kad jis nueitų Lokomotiv, Eurocup treneris. Komanda Lokomotivė yra jo stiliaus.
galėtų į savo karjerą pakelti viršų, manau, jeigu nueitų Lokomotyvą. Jo, faktas, tikrai Lokomotyvas yra labai stipri komanda. Lokomotyvas yra Eurocopo grandas, vis kiekvieną sezoną kovoja Eurocopo dėl stipriausių rezultatų. Čia, nu, Martinas Šilėgas, nu, nežinau, ką jis čia bandė šitos keistus sprendimus įsikovoti. Aišku, mes žinom, kad tos naujienos galbūt irgi nėra ten 100% teisinga, galbūt irgi kažkiek yra iškraipyta ta informacija, bet, nu, visiek man šitas sprendimas yra labai įdomus, kažkiek net kelia juoką, bet, nu, čia Šilėgas gali tą turbūt eilinį kartą NBA praktikai rodo, kur tai nėra jėga atleidžiami ir kol jų kontraktas tęsis, jie niekur nedirba. Tai čia vėl Šilėgas, tai tas vadin amerikietiškos mokyklos treneris ir taiko ir Europai savo amerikietiškus principus. Tai gerai. Apie Šilerį, manau, tiek jau nėra čia ką kalbėti. Bet einame dabar prie kitos komandos, tai Lietkabelis Neptūnas. Pirmasis mačas buvo skandalingas dėl to, kad Neptūnas žaidė šešiese, galimas, nu, taip, šešiese žaidė ir pralaimėjo 4 taškais. Blem, vat aš atrodo, vat jeigu to paskutinio metimo Lietkabelis neįmestų, -2 važiuoji ir būtų realu, kad galėtų paimti į savo komandą. Kad galėtų paimti. Tai va. Kad galėtų paimti Panevėžį, tai va. Tai šiaip serija buvo galbūt pati pati įdomiausia iš visų, man asmeniškai. Lietkabelis nors ir laimėjo, bet atrodo, kad Neptūnas tikrai turėjo realių šansų žengti finalinį ketvertą. Tai tu klaipėdėtis, Neptūno fanas. Gal labiau kažką turėsi pasakyti? Nu jo, žiūrėjau abi rungtynės. Tai pirmas rungtynės, kaip tu sakėjai, kad labai buvo skandalingos rungtynės. Nepamenu, kad būtų šiame sezone tiek daug tos dramos, tiek daug to dėmesio šio rungtynėms, kur nebuvo ryto ir Žalgirio. Tai ryto, aišku, Žalgirio rungtynės derbis buvo ten, aišku, jau biškiai kitas lygis. Bet kad tiek irgi būtų dėmesio žiniasklaidos ir irgi tiek daug būtų tos rungtynės žiūrima, nebuvo jau, manau, taip senai. Bet tos rungtynės, aišku, tos lūkesčius visus irgi išpildė. Martino Mažeiko, tas irgi toks, na, labai kontroversiška nesportinė pražanga. Mes kažkaip nepaminėjom, Edvinai, dar žiūrint atgal, tu manai, kad ten buvo nesportinė pražanga ir ten teisėjų blogas sprendimas? Aš sakau, aš nežinau, kaip traktuojant tą. Taip, ten buvo netyčinis veiksmas faktas, bet buvo veidas į smūgį. Tai aš tikrai, jeigu duotų nesportinę, kaip ir davė, sutinku, jeigu neduotų, tai irgi sutinku. Tai aš tikrai nežinau dėl šito momento. Na, aš tiesmeniškai tokius momentus, nu, aišku, galbūt vis tiek, turbūt tik tos susiglės, kad tokiuose momentuose reiks išvilgti nesportinę pražangą, bet, nu, aš nežinau, kaip Martynas Mažiai galėjo tyčinį veiksmą tokią padaryti. Nu, čia neįmanoma, kad taip specialiai smūgiuotum žaidėjai į veidą, tai manau, kad jisai galbūt turėjo tos pusės pažiūrėti ir neskirt čia nesportinės pražangos Mažiai, kaip, nu, bet ką padarysi. Taip, Neptūnas visi pirmose rungtynėse atsilaikė tikrai garbingai, nu, net negarbingai, atsilaikė puikiai, tik 4 taškais pralaimėjo prieš pilnos sudėties Lietkabelio komandą. O antrose rungtynėse, Panevėžy, atrodė, kad tikrai visai neblogas šansas, Lietkabelis neturi Gedimino Reliko. Visi šansai Neptūnui kabintis, bet, nu, tokiu vienu metu tai atrodo, kad Neptūnas net paleis rungtynės, nes tikrai vienu metu ten Lietkabelis turėjo ten bendrai serijų, gal net plus 16, jeigu žiūri bendrai. Bet Neptūnas atsigavo, įmetė porą tritaškių, Deividas Gailius sužaidė įspūdingas rungtynės, sezono rungtynės, ir iki pat paskutinių sekundžių Neptūnas kovojo, biškiai pritrūko tų tikslių metimų paskutinėm minutėm ir Lietkabelis pasinaudojęs tom Neptūno neišnaudotom progom, pataikęs tų porą svarbių metimų, vis dėlto pasiėmė pergalę, bet, nu, žiūrint į priekį, vis žiūriu taip labai pozityviai, nes vis tiek Neptūno komanda matos, kad atsigauna ir bus tarptų komandų, kurios kovos dėl ketvirto. Dabar tarptų komandų yra Rytas, Žalgiris, aišku, Lietkabelis, Juventus, Šiauliai ir Neptūnas, manyčiau, irgi prisijungia prie šių 5 komandų. Taip, aš sakau, įdomiausia, manau, kova vyks tarp Juventus, Šiaulių ir Neptūno.
kas iš jų pateks. Nors žiūrėk, viskas įmanoma. Pavyzdžiui, Lietkabilis trečias, ketvirtas Juventus, penkti Šiauliai, šešti Neptūnas. Galėtų būti taip, kad Neptūnas įveiktų pusfinalio ketvirtfinalio serijoje Lietkabilį, o Šiauliai jų Juventus arba atvirkščiai. Tai sakau, bet manau, kad Lietkabilis trečią vietą, manau, išstenės, bet manau, kad tarp Lietkabelio, kurias komandas paminėjau, tai bus įspūdingiausia kova. Judam prie Utenos, prie su Šiauliais turbūt. Taip, judame prie Utenos ir Šiaulių komandos. Tai va. Irgi niekas nesitikėjo, kad Šiauliai laimės. Juventus pasipildė Peinu. Milleris tas pats komandoje, tikrai daug stipresnė komanda už Šiaulius, bet abi gerai, kaip pralaimėjo tas rungtynes ant trijų taškų Šiauliuose. Aš taip asmeniškai galvau, galiu, Juventus čia yra nugalėtojai, nes namuose sutvarkysiuos, nes ten Šiauliuose Šiauliai turėjo, galbūt ten neatsiminu, bet ten plus 2 ženklė, plus 15 ir plus 20, kažkas tokio. Galvau, Juventus tai čia yra kaip ir pergalė. Bet antrose rankinėse nuo pat pirmų minučių dominavimas buvo tų dobių Šiauliuose, kur jau Juventus tam buvo išlyginė beveik ar kažkas tokio, bet po to vėl. Tai va, tai tu, kitai. Jo, apie tą visą seriją, tai tikrai, kaip tu šiaip labai gerai pasakai, kad taip, Juventus galiai, nors jie palaimėjo tik 3 taškais prie Šiaulius pirmose rankinėse, čia jiems buvo gerai kaip pergalinės, tikrai atrodė vienu metu, kad gali būti, kad ir plus 15. Kaip ir tu sakau ir pasakai gerai, kad irgi tose antrose aukinėse Juventus visus šansus turėjo laimėti, bet taip nebuvo. Ir Šiauliai žaidė be savo pagrindinio centro. Tas irgi atrodė, kaip pridėjo šansų Lietkabliui pasimčios aukinės, žinant, kad tikrai Adrianas Peinas, nu taip jis galbūt nėra formai, bet yra Eurolygos talento žaidėjas, be jokių kalbų. Bet Juventus kažko pritrūko ir mes dar, aišku, paliesim apie Žydrūną Urbaną temą, šiek tiek irgi dabar, nu taip pat paliesim šitą temą, tai apie visą šitą seriją, tai Jonathanas Elmoras irgi įspūdingai atrodė ir aktualiai turi tokį klausimą, ar norėtų matyti Elmorą kitą sezoną ryte? Čia sakau, sunku pasakyti, Elmoras kaip atrodytų FIBO į Čempionų lygoje, aš nemanau, kad Elmoras, čia man labai sunku šitą klausimą atsakyti, iš tikrųjų, aš nežinau, pažiūrėti bent, kaip jis žaidžia FIBO čempionų lygoje. Taip jisai prie Žalgirį sumetė ten apie 30 taškų, taip prieš Juventus sužaidė puikiai. Galbūt antrųjų žaidėjų, galbūt ir galėtų jisai būti, bet ne pirmu. Ne, pirmu tai jo, pirmu gal biškį jo, dar ne to lygio, bet nuo antrųjų žaidėjų, man nežinau. Aišku, aš ant to Speedy Smitha galbūt biškį per daug irgi heito, bet man jis su Speedy Smitha geresnis žaidėjas. Sakyk, ką nori. Speedy Smithas tau dar parodys, kad tu, kaip sakant, pašoksi iš lovos. Gerai, pažiūrėsim. Gerai. Tai va, gerai, tai judame prie kitos temos, tai yra apie Žydrūną Urboną. Tai ar Žydrūnas Urbonas yra labiausiai pervertintas treneris Lietuvoje? Kitai, atsakyti į šitą klausimą tuoj pat. Greit. Taip, mano sakymas yra taip. Argumentai. Gerai, argumentai. Tai gal pirmą pridėsiu nuo to, kad šiaip ilgą laiką, sakyčiau, labiausiai pervertintas treneris buvo buvęs Lietuvos rinktinės treneris Darius Maskoliūnas, kuris, kai Šagas paliko į Barceloną, kai Šagas išvyko į Barceloną, labai daug žmonių matė Maskoliūną kaip naują Žalgirio trenerį. Aš asmeniškai buvau vienas iš tų žmonių, kur nemaniau, kad Maskoliūnas gali būti naujojo Žalgirio treneriu. Dabar tu jau sakai, jau kada jau viskas praeitė. Ne, aš tau rimtai, žinau, sakau, kai buvo tie dalykai, aš sakiau iš karto, kad Maskoliūnas negali būti tiesiog treneriu. Jis nėra kažkoks. Maskoliūnas yra tas žmogus, kur manau, kad yra labai geras asistentas, bet nekoks treneris. Ir jis jau tai, manau, įrodė su Lietuvos rinktinėje, tai manau, kad jeigu tam pačiam Žalgiriui dabar gautų tie rezultatai, nebūtų nieko geresni, negu dabar yra su Dovcu. Ir dabar, kai jau galbūt Maskoliūno tas pervertinimas po jo nesėkmingo rezultatų Lietuvos rinktinėj, dabar jau Maskoliūnas kaip ir yra vertinamas, sakyčiau, teisingai. Tai dabar taip, Žydrūnas Urbonas yra labiausiai pervertintas treneris dėl to, nes taip, galbūt jisai yra
visai geras suskaidinamas menedžeris, nes sveikas, nežinom, Urbanas ne tik treneris, bet tik atsakingas jau sporto reikalus, jisai renka komandą su kaip tas, suskersiu renka komandą. Tai va, tai jis komanda kaip ir susikomplektuoja neblogą, bet kaip treneris jisai nei iš taktinės pusės, nei kažkoks labai stiprus. Ir taip, galbūt jis turėjo prieš tą rytą tą įspūdingą pergalę prie tam sezone. Nu, kad ir šiam sezonui iš tikrųjų tokia įspūdinga pergalė, bet aišku, rytas... Jau baigė, jau žinia priminyti. Rytas tada nebuvo geros formos. Aišku, prieš tą patį Žalgirį dabar irgi visai tas tokias lygias sunkinės užvidė, bet, nu, kai ateina svarbiausia sunkinių metas, kaip tarkim buvo prie tais metais su Lietkabliu komate, kur netgi Juventus buvo laikomi favoritai, Juventus pralaimėjo. Dabar svarbiausia sunkinės su Šiauliais, Juventus laikomi favoritai, Juventus pralaimė. Ir, nu, svarbiausia metu Žydūnas Urbanas iš taktinė pusė nusileidžia visiems savo oponentam. Tiek Čanikų nusileidžia, tiek Sireikį nusileidžia ir kaip ir netau dabar. Kam dar nusileidžia? Ži. Nu, Žibėnui, bet čia, žinai, toks akivaizdus variantas, kai nusileidžia Žibėnui. Tai va, tai gerai, tai jo, tai tu jau viską pasakai, bet ar pervertintas, šiaip ties aš, gal, tai, bet supranti, jis galbūt ne iš tos taktikos, bet aš manau, kad jis savo emocijom užveda komandą. Ir manau, kad Juventusui tai yra geras treneris, iš tikrųjų geras treneris. Nu, prisiminkim, kad kai Juventus treneravo Sireika. Juventus tada neblogai pasirodė. Nu, bet ar pervertintas aš nelabai manau, bet iš dalies ir tau sutinku. Tai va, ir paskutinė šio vakaro, galbūt jums šios dienos, galbūt ir šios nakties tema. Oi, negazdinkti tai. Tai va, tai derbio prognozė. Rytas Žalgiris, sausio 23. Gal tikėkimės, kad įvyks. Gali čia dar visko būt. Bet derbio prognozė. Rytas Žalgiris, derbis, sausio 23 diena, Avia Solution Group Arena, rytas Vilnius, prieš Kaunas Žalgiris. Tai va, tai kokios prognozės tavo yra? Ar argumentuok? Prognozuok ir argumentuok. Tai mano prognozė. Okay, atsiprašom, žiūrovų už juokus. Tai mano prognozė yra ryto pergalė. Dėl ko prognozuoju ryto pergalę? Dėl to, nes pirmas dalykas Žalgirį nežais nei Websteris, nei Jankūnas, nei Milaknis. Jau minėjau prieš tai pakęsę, kad nu, vienu žodžiu jau nebesikartosiu šiuo klausimu. Ir antras dalykas, kad visiek rytas šiuo metu žaidžia žymį geresnį krepšinį. Žalgiris su visais varžovais LKL stringai iki paskutinių minučių. Rytas visus varžovus triuškina arba laimi labai solidžių skirtumų. Ne, iš tikrųjų, visus galiai triuškina. Ir dar plus dalykas, kad žais Vilniui. Nežinau, Edvinai, gal tūlus čia geriau žinai, bet kiek maždaug Vilniui bus fanų tose rungtynėse. Nu, iš tikrųjų daug. Jau yra penktis sektoriai išparduoti. Tai buvo šiandien pranešta. Plius, nu, manau, kad apie 7000 gali būti žiūrovų. Bet va, bet dabar jau su respiratoriais reikia sėdėti, žinai. Bet aš, galbūt dar į politiką biškiai užeikim. Nežinau, ar čia apsimoka, bet apie politiką. Ar vertėjo įvesti respiratorius titai? Nu, matai, aš nemanau, kad, žinai, mes galim šią tokį klausimą, žinai, labai daug ką pakomentuoti. Jeigu aš sakyčiau savo kaip nuomonę, tai, nu, ką žinau, tie respiratoriai, nu, įvaida tai įvaida, nu, gal nelabai reikėjo, nemanau, kad jie čia kažką labai keičia. Oi, titai, nupirko tave. Tai čia, gali būti, kad jie nupirko, taip, gali būti, kad jie nupirko. Bet pasiūlė gerą sumą, negalėjau atsisakyti. Gerai, tai va. Tai gerai, tai tada tęskime podcastą ir dar jo apie derbį.
Mano nuomonė yra tokia, taip, aš, kad aš manau, kad rytas irgi laimės, bet rytui, nu, iš tikrųjų, va, aš galvojau, Endūras dar pridės. Rytas dabar yra centru. Ivanas buvo ir Teineris Leisneris. Taip, ketvirtų tu gali leisti Ulecką Butkevičių, vieną iš jų į ketvirtą. Nu, Džervis dar abejotina, ar grįž. Nu, jeigu grįž, jis ten vis tiek nieko gero neduos. O ką, įsivaizduok, Džervis grįžta, išeina ir pernybos su pražanga krauna. Spūdinga būtų. Čia būtų vienas įspūdingiausių tikrai momentų Lietuvos gal net LKL istorijai, kad žaidėjas po tokios traumos grįžta ir pakydėta. Čia. Tai va, tai gerai. Ir dar trišiam. Suprašau, tai va, tai gerai. Gerai, grįžtam, tai va, rytas va, ten, kur neturės pranašumų, tai yra centre. Maurisas Endūras labai sustiprintų juos. Teineris Leisneris dabar atsigauna, tikrai atsigauna, Teinerio Leisnerio jau trečios geros rungtynės LKL, taip pat Lukas Uleckas po truputį atsigauna, jeigu Ulecko diena, tai gali suklysti 30, tai gali jis ten ir 15 taškų surinkti, bet vat ryto spraga yra penkta pozicija, nes Andūro prarado Pacijavičius, nu taip, o pažalgirį Džošas Nybo, Marekas Blaževičius prieš Ivaną buvo Teinerį Leisnerį. Ivanas buvo, nu, jisai greitai pavarkstantį žaidėjęs ir Ivanas buvo. Tai va sakau, jeigu kalbant, Janis Strelnikas, Margiris Normantas, Mindaugas, gerai, emu dabar taip labiau, Lukas Lekavičius, Janis Strelnikas, prieš Margirį Normantą, Mindaugą Girdžiūną, Vaidą Kariniauską ir Speedy Smithą. Plauk, o ko aš dar iš Angerio nepaminėjau? Strelnikas, Milaknis Websteris nežais. Lekavičius ir dar nėra. Kalnietis jo. Tai va. Lukošiūnas irgi manau, kad dabar su tais visi iškritimais gaus laiko. Tai va. Tai manau, va čia va yra ryto pranašumas. Trečia pozicija priklausys nuo pačio Ulanovo, plus Žalgiris jau žais po Fenerio ir jau kitą savaitę bus rungtynės. Tai va. Tai jo, tai va trečia pozicija. Va rytas, kur, manau, gali būti skriaužimas, tai yra penktoje pozicija. Džošas, bet, nes, nu, pažiūrėjau, manau, Maurisas Endūras galėtų apsiginti nuo Džošo Nybo. Ivanas buvo, manau, kad ne. Bet manau, kad Ivanas buvo gali į Džošo Nybo padaryti polime. Tai va, tai mano va tokias išvogas. Tu gal tai dar kažką turi pridėti. Kaip ir nieko, šiaip tu visai viską gerai pasakėjai. Bus tikrai įdomu, bus labai įdomas rungtynės. Šiaip kaip tikrai tu gerai pastebėjai, kad taip, tad dabar centrų linija ryto visai iš išreitėjusio, šiaip tikrai turės Žalgiris persvara. Visa turbūt laimė, kad dar nebus Lavernutos rungtynės, nes jei būtų Lavernas, iš viso būtų ragai, bet Lavernutos rungtynės nebus, tai nu, kaip ir daugiau neturiu ko pridėti, bet nu, Edvinai, tai galutinė prognoza. Rytas ar Žalgiris, kas laimės? Rytas. Rytas tebūnė plus 5 prognozuočiau pergalę. Bet manau, kad bus gera kova ir tikiuosi ryto pergalės. Nors, blemba, gaila, kad Maurisas, blemba, nežaidžia. Tebūnė, tu duok tą Milaknį, Websterį, jiems jam kūną. Nu, bet Maurisas reikalingas rytų. Gaila, blemba. Nu, bet ką padarysi toks krepšinis? Žibėnai, tikim tavim ir visą ryto komandą. Tai va. Kad gali nugalėti. Aišku, bet šita pergalė šiaip rytui būtų lentelės prasme labai svarbi. Labai svarbi pergalė būtų. Plius dar kitos rungtynės vyks Vilniuje. Tai va. Tai kągi, viskas šiandien. Ar dar kažką nori čia pareklamuot? Pareklamuoti noriu nebent apvalus kamuolys kanalą. Visiems subscribe'int, like'int, komentuot, share'int. Like'in Facebook'ą, Instagram'ą, TikTok'ą, Twitter'į, manau, irgi. Mes dabar Twitter'į vėl biškį esam apmirę, bet galbūt vėl atsigausim šiek tiek. Tai vėl Twitter'į, irgi follow'in būtinai. Tai nežinau, Edvinai, dar kaip podcast'o vedėjas, turi kažką pridėti? Jo, tai ačiū, iki sėkmės. Iki. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the
the things have been. Oh, ooh.